iš Evangelijos pagal Luką. Jėzus nužengė su 12 nuo kalno ir apsistojo lygioje vietoje. Ten buvo gausius jo mokinių būrys ir didelė daugybė žmonių iš visos Judėjos ir Jeruzalės, iš Tyro ir Sidono pajūrių. Tuomet pakėlęs akis į savo mokinius, Jėzus prabilo: palaiminti jūs vargdieniai, nes jūsų yra Dievo karalystė. Palaiminti, kurie dabar alkstate, nes būsite pasotinti. Palaiminti, kurie dabar verkiate, nes jūs juoksitės. Palaiminti esate, kai žmonės jūsų nekenčia, atstumia, niekina ir atmeta, kai bloga jūsų vardą dėl žmogaus sūnaus. Džiaukitės tą dieną ir linksminkitės, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Juk lygiai taip, kadaise jūsų protėviai darė pranašams. Bet vargas jums, turtuoliai, nes jūs jau atsiėmėte savo paguodą. Vargas jums, kurie dabar sotus, nes būsite alkani. Vargas jums, kurie dabar juokitės, nes jūs liūdėsite ir verksite. Vargas jums, kai visi žmonės jūs gyrė, nes ir jų protėviai lygiai taip gyrė netikrus pranašus. Girdėjote Viešpatį žodį. Kalbėsiu Kristui, brangus broliai, seserys Kristuje. Malonu su jumis susitikti, su jumis dalintis gerąją naujieną. Ir iš tikrųjų toliau keliaujam tuo liturginio laikotarpio keliu. Ir ką mes galim pastebėti, tai tokį labai gražų vedimą nuo prie. Ir būtent čia mes pastebėme, jeigu taip žvelgiame ir į praeitus sekmadienius, ir į šį sekmadienį labai gražų testinumą. Praeitą sekmadienį mes girdėjom pašaukimo istoriją, kai Jėzus iš valčių ištraukė Simoną Petrą, jo bendrus, Jokūbą ir Joną, kurie viską paliko ir nusekė paskui. O šį sekmadienį mes jau girdime, galima sakyti, lygumos pamokslą, kuriame Jėzus įsako palaiminimus. Ir šis lygumos pamokslas yra ne tik atva palaiminimai, bet po to įvyksta kardinalus lūžis, kurį pateikė Šventasis Lukas, kad toks kaip ir perspėjimas tiems, kurie yra apšiai pilni visko. Ir būtent su tokia, sakykime, tokiu labai labai kondensuotu tekstu šį sekmadienį bažnyčia kiekvieną iš mūsų supažindins. Tad pasileiskime į trumpą kelionę, būtent per šio sekmanio pasakojimą, ir pabandykime iš to pasakojimo įsirinkti tai, kas iš tikrųjų augina mūsų pačių tikėjimą, augina mūsų atliepą Kristui. Ir kalbant apie tikėjimo augimą, tą Evangelijos pasakojimą, kuris turi duoti peną mums, pirmiausia, turėtume žvilgterti kontekstą, foną, kuriame vyksta visas pasakojimas. Ir iš tikrųjų kalno pamokslas ir lygumos pamokslas yra labai panašus. Kalno pamokslą pateikia evangelistas Matas, o lygumos pamokslą būtent pateikia Šventasis Lukas, evangelistas. Ir čia iš tikrųjų mes galim pastebėti, kad Jėzus jau įsirinkęs yra 12 apaštalų, tai reiškia, yra įvykę tie pašaukimai, ir būtent su mokiniais ir su minia jie nusileidžia nuo kalno. Ir prieš tai Jėzus dar padaro labai daug stebuklų, išgydo daug ką, ir normalu, kad ta minia jinai yra auganti. Kitas labai svarbus dalykas, kam yra skirti šie būtent palaiminimai. Pirmas dalykas, atkreipkime dėmesį, kad Jėzus su mokiniais nusileidžia nuo kalno, atsisuka juos ir sako: palaiminti jūs. Tai pirmas tas adresatas, normalu, kad yra išrinktieji mokiniai, bet galime daryti prielaidą, kad tą visą lygumos pamokslą, visus tos palaiminimus girdi ir esančios minios. Tai tas adresatas, jisai toks kaip ir dvigubinasi. Tiek mokiniams, tiek tai pačiai miniai. Dabar pažvelkime į pačius palaiminimus iš tikrųjų.
Ir Jėzus, kai sako šiuos palaiminimus, mes galim pastebėti, kad tie palaiminimai, jie yra skirti žmonėms, kurie yra visuomenės paraštėse, kurie yra ant tokio socialinės, sakykime, slenkščio ir kurie yra gal ir mažiau pasiturintys. Ir kodėl būtent Jėzus sako tokius palaiminimus, tokio, sakykime, tipo žmonėms. Ir pirmas dalykas, į ką mes turėtume atkreipti dėmesį, kad tokie žmonės, jie yra imlūs. Jie yra atviri, nes jų gyvenimai yra neperpildyti tam tikrų pasaulio aktualybių, tam tikrų aktualių klausimų, tam tikrų kažkokių, sakykime, kitų gyvenimo peripetijų. Ir tokioje šviesoje būtent vargšas yra atviras Dievo veikimui ir vargšas jisai yra tas, kuris iš tikrųjų jaučia savo priklausomumą nuo Dievo. Ką būtent tie palaiminimai gali duoti mums? Ir šie palaiminimai iš tikrųjų atveria tam tikrą dvasinį gylį, aukštį bei plotį. Ir jie turi tą tokią ir dvasinę, sakykime, perspektyvą, turi tą tokį dvasinį matmenį, nes nuodėmė iš tikrųjų mus Dievo akivaizdoj padaro skurdžiais, padaro vargstančiais. Ir Dievas, jisai ima ir pripildo žmogų savo malonę. Pripildo ir padaro jį augantį Dievo akivaizdoje. Ir būtent šie palaiminimai, jie iš tikrųjų, ką jie parodo, kad tai yra mokinių, kaip apaštalų, sakykime, charakterio bruožai, savybės, jų gyvenimo būdas. Ir to pasekoje, tas, sakykime, tie palaiminimai, kurie buvo Jėzaus ištarti lygumoje, jie tampa tam tikra mokinių gyvenimo programa. Ir čia galime atkreipti dėmesį, kad yra tiek Dievo ir žmogaus santykis. Santykis, kuris apima dabartį, tai ką aš dabar veikiu, apima ir tą anapusybę. Dievas teikia tam tikrą atpildą. Bet dėka Eucharistijos, dėka tos velykinės aukos, Dievas jau yra dabar vykdantis savo tą planą ir teikianti žmonėms malonę. Žmogus veikia, Dievas veikia ir iš viso to gaunasi atpildas, kad žmogus, būdamas triasmenio Dievo akivaizdoje, jisai bus visame tame malonės santykėje, tame buvime. Kitas labai toks svarbus šio pasakojimo aspektas, kur ir įvyksta tam tikras lūžis, tokie, sakykime, perspėjimai. Vargas jums, vargas jums, vargas jums. Ir čia pradedant kalbėti apie tą, sakykime, tuos perspėjimus kaip po tokius, pirmiausia, reikia atkreipti dėmesį, kad nuodėmė jinai pakoreguoja žmogaus prioritetus. Priemonės tampa tam tikrais tikslais. Tarkim, pavyzdys, materialūs dalykai. Jie turi padėti mums eiti link viešpaties. Bet jie negali būti tikslais. Ir iš tikrųjų čia nuodėmė pakoreguoja taip tuos prioritetus, kad mes pradedam siekti to materialumo. Ir čia mums iš tikrųjų yra labai stiprus perspėjimas iš Jėzaus, kad jeigu žmogus prisipildys tuo materialumu, Dievui iš tikrųjų gyvenime vietos neberas.
Ir čia, brangus broliai, seserys Kristuje, labai yra svarbu suvokti, kad tas varganumas, kurį pabrėžia per palaiminimus, ir tas, sakykime, tas materialus aspektas, kurį kartais žmogus paverčia savo tikslu, yra tam tikra priešprieša. Čia skiriasi Dievo logika nuo žmogaus logikos. Dievui visiškai yra kiti svarbus dalykai. Dievui svarbu, kad mes priimtume tai, ką jis mums duoda, ką jis mums teikia. Malonė, kurios materialių matmenių tu neišmatuosi. Ir iš tikrųjų yra, galim pastebėti, o žmogaus logika, jinai yra vengianti to, kas yra vargana. Mes nuo tų dalykų bėgame, bet mielai renkamės tai, kas yra iš tikrųjų apčiuopiama. Ir čia aš pats aiškiai sako, nesumaišykime tų dalykų. Rinkimės tą malonę, kurią jis teikia. Ir mes iš tikrųjų galim pastebėti, kad Evangelija jinai yra mus provokuojanti ir mus iš tikrųjų išmušanti iš mūsų tam tikro patogumo. Ir mums tikrai nereikėtų bijoti, imti ir klausti, o kaip yra su mano prioritetais? Ar aš pripažįstu tą nuodėmės sukeltą varganumą savo gyvenimo tikrovėje? Ar mano prioritetai yra tai, kas yra apčiuopiama ir aišku, kas yra konkretu? Ar nesu paskendęs toje materialumo dvasioje? Amen.